Labą dieną, sveiki visi, gerbėjai, prenumeratoriai, būsimi gerbėjai. Šiandien noriu jums parodyti avietės, tai parodyti rezultatą metų, kad galėtumėt sulyginti pas save. Jeigu jau auginate, pavyzdžiui, auginate ir užduodate klausimą, kodėl mažas avietės, kodėl mažas derlius, tai aš jums šiandien parodysiu patį rezultatą aviečių jau rugsėjo mėno, rugsėjo 8 diena. Ir parodysiu avietės jau nuskintas, kaip atrodo avietės sulaistymo sistema. Tai avietės plus dar prie laistymo sistemos buvo įrengta lysvės, kurios buvo įrengta su kompostu, žemė sumaišyta su kompostu, sufrizuota, tada pasodintos avietės, padėtos lašalinės laistymo šlangos, per kurias teka vanduo, yra palaikoma drėgmė. Ir tai galite pasižiūrėti dėžutėje, kaip atrodo uogos, kurios yra didesnės, tai būtent jos yra su laistymu, su paruošta žemė, o kitoje dalyje dėžutės yra sudėtos uogos, tos, kurios nėra laistymo sistemos, yra pasikliaujama motulė gamta, kuri kartais duoda drėgmės, kartais neduoda. Pavasarį lyg tai davė labai daug drėgmės, paskui va dabar, va, jau iki rugsėjo 8 dienos, jau praktiškai beveik 2 mėnesiai nėra lietaus ir be laistymo sistemos. Galite pasižiūrėti, kaip dėžutė atrodo tos uogos, kurios pasikliaujama gamtos pagalba, kad bus lietaus, tikėtis, kad bus drėgnų orų, vat galite susilyginti ir pasidaryti savo išvadas. Tai va šis pavyzdys galbūt jums padės aiškiau pamatyti, koks yra skirtumas tarp aviečių, kurios yra paruošiama žemė, yra laistymo sistema, ir antra dalis uogų, kur yra mažesnės, yra be laistymo sistemas, žemė yra neparuošiama, paprasčiausiai susodinama į tą turimą žemę. Ir galite įvertinti skirtumą, koks tarp šių tos pačios veislės uogų, koks yra skirtumas, ir galite pamėginti įsivaizduoti, koks bus rezultatas. Tai draugai, žiūrim toliau. Ačiū, kad žiūrite. Tai parodysim skirtumą tos aviečių, tos pačios veislės poliana, jeigu palyginsim, čia yra su laistymu, kaip atrodo uogos. Čia yra be laistymo. Tai kaip jums yra skirtumas ar nėra, tai galite padaryti išvadas, ką reiškia su laistymu uogos ir ką reiškia be laistymo. Tai va, draugai, tokie žinutė jums. Taip, draugai, greičiausiai įžvelgėte kažkokius tai skirtumus. Pasidarysit savo, pamastysite, jeigu dar nesat įvertinę šito. Tai ačiū uždėmesį, jeigu informacija buvo naudinga, paspausk like, pasidalink. Ačiū uždėmesį tau, geros dienos ir visą geriausią. Iki viso.